Pasėmiau dviratuką, šiandien prasiminsim, pradedam treniruotis, geras oras šiandien. Reikia paminti, prasiminti, apsižiūrėti vietovę, smagu. Va, kiek paukštukų, žasinai. Daug, daug čia. Visi aplinkui. Saulė leidžias, bandau spėti paplūdimį. Vos keletas dviratininkų vakarais. Arkliukų va. Važiavau, bet jau saulė kaip ir nusileidus. Aišku, gražu, bet nebe taip. Ten matosi kitas laikai, kurios aš norėčiau nuplaukti. Sirklente, jinai vadinas Amrum liktais. O čia tiesiog. Netoli jinai šis yra. Aišku, kai reiktų plaukti su kokia irklente, tai būtų toli. Ten raudona, ten mėlyna. Žiauriai gražu. Bet tai negi čia žolės visur iki tos salos. Šiaip ne šilta, bet šiaip apsirengus, bet tik kojom. Kur kėdai yra. Užtat gražu labai. Atvažiavau. Gražu čia. Ten Tamrum sala, ten Silt sala. Čia matosi tarpas. Bet čia naivo taip realiai kirsti su irklente, tai būtų labai įdomu. Nes čia nematau vandens. Čia tikrai bus galima praeiti, manau. Įdomu. Nu, čia reiks dieną apsidairyti labiau. Pasižiūrėsim. Nu, o dabar galim palydėti saulę. Labas rytas, pasiparkau mašiną, einam vėl prie tos pačios vietos pasižiūrėti, kaip čia dabar diena atrodo viskas. Gal daugiau kažką įsiaiškinsiu, reikia parasi bandyti šiandien irklentę, tai yra realiai reikia susižiūrėti, prisipūst, pasižiūrėti, kaip kas. Ir galbūt šiandien vakare pavyks, jeigu ne šiandien vakare, tai rytoj arba poryt. Tai va, tai reikia kažkaip pabandyti nuplaukti, bet reikia pasižiūrėti atidžiau, kaip čia kas atrodo, nes vakar vakare nelabai supratau, ką aš ten matau. Tai dabar rytas, šviesu, giedra, turėtų matytis. Gerai, dienos metu čia visai viskas aiškiau. Tenai yra Silt sala. Tenai yra mano sala, kurią norėčiau nuplaukti. Ir eina Čenavo smėlis, tada eina vanduo, tada vėl nežino, kas ten per atkarpa. Gal kažkokia sekuma kaip ir, gal irgi labiau salelė. Tada vėl vanduo ir tada paplūdimys. O čianai, na irgi panašiai. Tai va. Jeigu į priekį, kai plauksiu, bus šviesu, tas bus gerai, bet jeigu kai atgal plauksiu, bus tamsoka, tai čia nelabai gerai. Kad matyčiau vis tiek, noris matyti, kur tu plauki, bent jau pirmam kartui. Bet nieko, gal kaip nors, tik klausimas ar šiandien, bet šiandien geras oras. Nei tokio vėjo, nei kažką. Mano irklentė yra gera, jinai yra greita, ta prasme, nei tam kaip tik ir skirta. Bangelių čia nėra, nes čia ne ta pusė, kur turėtų būti kitoje pusėje, va ten aplinkui. Aino bangelės, čia tylu, ramu, nyko. Atrodo visai smagiai, įdomu, kaip būtų plaukti su irklente. Tai tik šitas klausimas. Arba reik priplaukti bent šiandien patikrinti, kas ten per velnas. Va taip kažkaip. Nes šita yra artimiausia sala. Ir jinai tikrai arti, aš dabar žiūriu taip čia. Kokie 2 km, 3 maždaug. Kitos yra toliau. Kitos yra po 10, po 12. Tai jos jau matosi, aišku, irgi, bet jau sudėtingi. Kaip ir va, pavyzdžiui, ta jinai yra toliau nutolus. Nu jo, matysim. Pasižiūrėsim. Čia kaip nacionalinio parko zona skaitas visur. Tai va čia esu aš. Šitą Amrum salą. Aš čia esu dabar. Po to gal kažkaip pavyks čia kirst. Arba taip. Neaišku. Taip pat norėčiau ir čia aplankyti.
Bet jo, matysim, visokios čia gyvūnijos yra, čia rodo, ruonio, panašiai, paukščių daug. Tai turėtų būti įdomu. A, turėtų viskas pavykti. Žmonės susirinko šiandien palydėti saulę, o aš atvažiavau išpakuoti irklentę. Nu, pažiūrėsim, kas čia per daiktas. Reikia pasiruošti. Šiandien dėja nespėsiu, bet šiandien spėsiu pasiruošti. Rytoj klausimas, kaip bus orais, manau, paryt. Poryt. Nu va, mano irklentė, šitas maišas skirtas dar va ir diktams susidėti, dėl to jis toks didelis, čia viskas labai gerai telpa. Pat irklentė prisipučia su pumpa. Tada, ką mes čia dar turim? Angelis. Pikojas šitas, kad nepamest. Pačią irklentę, kuri yra tikrai labai didelė ir ilga. Aš abejoju, ar jinai tils net į mano mašiną. Ir irklai. Geresni irklai čia. Viskas nauja. Jo. Pažiūrim. Daug žmonių ten. Išsirinkau pačią populiariausią vietą saloje. Va, pikoje. Ir kliukas. Reik pabandyti prisipūsti šį pūst apie 15 minučių. Tai manau viską ledam į mašiną, bet bent jau būsiu pasiruošus kitam kartui. Įdomu, kaip jinai atrodys čionai. Bet reik pabandyti prisipūsti, manau. Reik išsipakuočio dar viską. Saulė leidžias, dar turim laiko, kol švies. Atsikrausčiau ant žalytės. Pakuosim čionai. Nice. Ne veltui valcapas. Mano tikslam labai tinka. Viskas čia dar naujai su popieriu. Šiaip jinai bus labai ilga. Dabar pūsim. Ilgai, ilgai pūsim. Ai, ai, ai. Irgi yra vietos visam susidėt. Faktas, imsiu neperšlumpamą maišą. Reikės šitos vietos būtinai. Šiaip galima ir kedutę pasidaryti ir panašiai. Reik dar laikiklius prisitvirtint. Bus dar ką veikčianai. Maniau, bus greičiau. Reik nuplėšt čia na šitą visą aikštelį. Jos mums atsakyti nebereiks. Tai va. Biškiai va papučiau, nepilnai tikrai dar, dar tikrai negalima, bet maždaug va, ilgis, įdomu kaip į mašiną, jis šiandien visos ir nepuosiu, reikia pasižiūrėti kaip jinai čia atrodo, reikia prisimontuoti kamerytę, pasiruoš šiek tiek, bus įdomu, jinai šiaip yra plonesnė, siauresnė, dėl greičio, man reikės greičio šį kartą. Visiem mano iššūkiam reikės greičio. Dėl to šita yra kaip tik. Aišku, pratestuosim, pasižiūrėsim. Nežinau, ar plauksiu atsistojus, ar atsisėtus. Nežinau, ar moku dar gerai atsistojus, bet kaip gausias, taip gausias. Tai va, reik dabar pabandyti mašiną įdėt. Pabandysim. Kalbant apie mašiną, tai maždaug neina. Viskas ant tokio ilgio. Ir priekį. Va tai va. Tai aišku, galima nuleisti, bet vis tiek reikės biškelį išleisti orą. Ir tada bus galima įdėti. Tai praktiškai ją reikės pūs, bet vis tiek man dar reikia pasiruošti priekį. Vaiksiu įdėti šitą irklentę. Susitiksim kitą dieną.